už vakar gan išsamei aptarė ir išsikalbėjo tas pats Gerhardas Šrioderis. Vienam turbūt populiariausių, ypatingai dabar kairės pakraipos Vokietijos žurnalų Der Spiegel. Apie ką mes dabar tuo išsamei pašnekėsim, kadangi tai yra... Tai tas retas atvejis, kai aš skaičiau su interviu su politiku, na, tiesiog užsivedė, sakykime taip, tai su draivu. Nes jisai kalbėjo įdomi. Šiodavis. Taip. Nes, žinai, čia buvo, aš manau, kad, aišku, jisai davė keliom dienom anksčiau, negu šitas Lašitas buvo išrinktas, bet jis jau kalbėjo po to, kai įvyko perversmas Vašingtone ir tapo aišku, kad Trumpas yra likviduojamas, ateina Bideno ir Obamos, tiesingiau, senoji hebrai valdžia ir čia maždaug, na, aplink visi savi. Ir jis savęs beveik nestabdė. Todėl jis jau senelis, jam 70 tenai, keturi ar kiek ten metų, tiesą sakant, jisai, kariškas senelis, jisai jaunesnis už Baideną, tiesą sakant. Ir turi bene šeštą žmoną. Ok. Jo, ja, bet kaip ten bebūtų, bet būtent čia vat jautis, kad jisai nestabdė. Jisai, žinai, ir... jisai taip dėstė su tokiu atvirumu savo tas vat giluminės nuoskaudas Amerikai, ir amerikiečiam. Ir per jį tai galima iš esmės jo kartą suprasti, nes jisai kalbėjo, galima sakyti, jisai kalbėjo savo kartos vardu. Jisai kalbėjo tos kartos, kuri iš esmės jau karo nematė, yra pokariniai, bet jie dar susidūrė su pilnu amerikiečių dominavimu Europoje. Mhm. Taigi, Šterne antraštė didžiulio interviu su asmeniškai Šrioderiu ir jo asmeniniu istoriku Šelgenu, kuris parašė, iš pradžių parašė vieną didelę knygą interviu su juo, dabar išleido jau antrą knygą, kuri vadinasi paskutinis šansas, arba kodėl mums reikia naujos pasaulinės tvarkos. Jo, čia jau jie pasaulinę tvarką dėlioja. Ketvirtą Reichą statys. Kas bako? Na. Na, tai čia truputėlį kaip ir nuvažiuojam į šoną, bet iš tikrųjų pati didžiausia problema yra tame, kad šitie vyrukai stato jau ne pirmi metai ketvirtą reichą. Ir tą puikiai pamatė Britai, kurie parodė rankutę Europos Sąjungai. Tą puikiai pamatė Trumpas, kuris savo laiku pastatė ant, galima sakyti, ant vienos lentynėlės Vokietiją su Rusija, kuo sukėlė eilinę isteriją saviškių, ne saviškių, tai bet Amerikos šitų visų liberaliųjų politologų tarpę. Bet lygiai taip pat šitas pas Šrioderis stato ant vienos lentynėlės Ameriką su Rusija. Nes taip yra, jie iš tikrųjų stato ketvirtą reichą. Ir žiūrėk. Na vėlgi, yra toksai žurnalas... Pasakai, Šrioderis stato Ameriką su Rusija ant vienos lentynės, tu turėjome nei Vokietiją į Rusiją. Ne. Šrioderis, visam savo interviu, kai tik tai jam kažką tai prikišo dėl Rusijos, interviu įmantis, su jis sako, o amerikiečiai kaip? Amerikiečiai taip pat kaip Rusija. Vatnikų yra pagrindinis ėjimas. Taip. O amerikiečiai kaip Vietname. Ir Šrioderis, ir tas Gregoras Šiolgenas, jo asmeninis istorikas, jie pastovino, jų visas tas intervas, atsakymai teisingiau į interviu klausimus, tai yra 100% vatnikų paternas, moksliškai sakant, arba teisingiau ta atsakinėjimo schema. Bet žinok, Algi, aš anksčiau maniau, anksčiau tai ketvirtą, penkitą metų, kad tai yra vatnikų schema. Bet žinau, kuo toliau aš skaitau tiek dabartinius interviu ir kitus dalykus. Čia bet kurios kairės. Nesigundė. Tiek istorinius dokumentus, nes pas mane Twitterio juos yra keletas istorikų, kurie dirba archyvose su būtent tuo periodu, kai Clintonas, šitas, jėzau, kuris tada Vokietijos kancleris buvo... Kolis. Jo Kolis, paskui Šrioderis, kai jie kontaktavo su Jelciniu ir kai buvo sprendėsi klausimai dėl NATO plėtros, kitų dalykų, tai čia su Gorbačiovu, žinai,
Tai žinok, jau tada argumentacija buvo panaši. Ir aš turiu labai stiprų įtarimą, kad tai, ką mes vadinam vatnikų paternų, rusai formavo arba kartu su vokiečiais, arba vokiečiai formavo rusam. Tai kol kas yra mano tik tai spėjimai tokie, arba nuojautos, aš taip sakyčiau. Aš tikrai dar nedaryčiau kategoriškai teikti, kad tai buvo. Bet va, ta nuojauta auga. Aš kada nors susiruošiu, kai mes neturėsim apie ką kalbėti, būtent surinksiu to Aleksandro Radčenkos, tai yra jisai Oksfordo istorikas, kuris būtent dirba su visu šito 85-95 maždaug metų periodu. NATO plėtra ir kiti dalykai, kuris tai archyvus traukia, žinai, pasame, ten tokių perliukų yra, kad ojojojojojoj, žinai. Taip, galbūt prie progos pašnekėsim. Nu, gerai, bet grįžtant prie šito dalyko. Taip. Štai